Tai šiandieną mes einame toliau, Romiečiams laiškas 8 skyrius. Kas neturite Biblijų, yra tenai. Taigi Romiečiams laiškas 8 skyrius. Kas galbūt namie skaitėte Romiečiams laišką šią savaitę? Toliau. Gerai. Tai Romiečiams 8 skyrius šiandieną skaitysime, kaip matote, nuo 1 iki 17 eilutės. Kas galėtų paskaityti šitą tekstą? Taigi dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje, kurie gyvena ne pagal kūną, bet pagal dvasią. Nes gyvenimo Kristuje Jėzuje dvasios įstatymas išlaisvino mane iš nuodėmės įstatymo. Ko įstatymas nepajėgė, būdamas silpnas dėl kūno, tai įvykdė Dievas. Jis atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno pavidalu kaip auką už nuodėmę ir pasmerkė nuodėmę kūne, kad įstatymo teisumas išpildytų mumyse gyvenančiuose ne pagal kūną, bet pagal dvasią. Kurie gyvena pagal kūną, tie mąsto kūniškai, o kurie gyvena pagal dvasią, dvasiškai. Kūniškas mąstymas tai mirtis, dvasiškas gyvenimas tai ramybė. Kūniškas mąstymas priešiškas Dievui, jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklusti. Todėl gyvenantys pagal kūną negali patikti Dievui. Tačiau jūs negyvenate pagal kūną, bet pagal dvasią. Jei tik Dievo dvasia gyvena jumyse. O kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. Jeigu Kristus yra jumyse, tai kūnas yra miręs dėl nuodėmės, bet dvasia gyva dėl teisumo. Jei jumyse gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis prikėlęs iš numirusių Kristų atgyvins ir jūsų mirtingus kūnus, savo dvasia gyvenančią jumyse. Taigi, broliai, mes nesame skolingi kūnui, kad gyventume pagal kūną. Jei jūs gyvenate pagal kūną, mirsite, bet jei dvasia marinate kūniškus darbus, gyvensite. Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Jūsgi gavote ne vergystės dvasią, kad vėl bijotumėte, bet gavote įsūnystės dvasią, kurią šaukiame Abba Tėve. Pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. O jei esame Dievo vaikai, tai ir paveldėtojai, Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai, jei tik su juo kenčiame, kad su juo būtume pašlovinti. Ačiū. Taigi tekstas, kurį mes šiandieną skaitome, yra toksai. Taigi Dievo teisme Kristuje jau yra paskelbtas nuosprendis. Koksai nuosprendis? Pirma eilutė. Nebėra pasmerkimo arba nepasmerktas. Taigi Kristuje, jeigu mes esame, jau yra Dievo pasakytas nuosprendis mums visiems, kad mes jau esame nepasmerkti. O šventoji dvasia mus ne tik tai pagodžia, ji mus perkelia į naują gyvenimą, į naują kovą, kurias mes dabar turime, ir į naują tapatybę. Mes jau nebesame šėtono vaikai, mes jau esame įvaikinti. Ir mes esame dabar Dievo vaikai. Ir todėl kaip Dievo vaikai mes turėtume gyventi naują gyvenimą. Apie tai rašo čionai apaštalas Paulius. Romiečių 7 skyriuje, kai sąžinė rėkia, o Dievas kalba čionai teismo kalba. Yra labai įdomu, kad apaštalas Paulius buvo labai mokytas žmogus. Jis buvo išmokytas prie Gamaliejaus kojų. Kaip jisai pats rašo,
ir jisai tikrai mokėjo tą teisinę kalbą, jisai labai taip iškalmingai kalbėdavo, rašydavo, nors kai kurie tikintieji sakydavo, kad jam trūksta iškalbos. Priekaištaudavo jam, sakydavo, tai kaip tu čia kalbi, kaip tu tą, bet tai, kai jisai parašė, tai, ką mes skaitome, kaip jisai kalbėdavo, tai būdavo tokia gana kieta kalba, kuri yra pagrįsta šventų raštu. Taigi Romiečiams 7 skyrius mums skamba kaip labai pažįstama tikinčio žmogaus realybė. Mes skaitėme praeitą kartą Romiečių 7 skyrių. Aš noriu daryti gerą, bet man neišeina. Sutinkame tai pas savo gyvenime, ne? Noriu daryti gerą, suprantu, kas yra gera, suprantu, ką reikia daryti, bet aš negaliu padaryti, nes mano kūnas, mano siela tam priešinasi. Arba žinau, bet nesugebu. Kovoju, bet vis tiek pargriūnu. Ir 7 skyrius mums kalba apie tai, kad tokie būklėje mes visi gyvename. Mums yra sunku iš tikrųjų kovoti tą kovą ir atrodo, aš suprantu, ką reikia padaryti, bet vis tiek paslystu. Ir štai tada Paulius pradeda Romiečiams 8 skyrių ir pradeda ne kažkokiu patarimu, kaip tau elgtis truputį geriau, kad tu būtum geresnis, kad tu būtum priimtinas Dievui. Ne kažkokį tai sudaro planą, žinai, pirmadienį dabar reikia Biblijos studijas, antradienį ten grupelę turi, trečiadienį tas, ketvirtadienį tenai kojas plauk ir visa kita ir galbūt tau bus geriau. Ar ne? Bet jisai pradeda teismo sprendimu. 8 skyrius prasideda teismo sprendimu. Sako, taigi dabar nebėra pasmerkimo. Sako, viskas, teismas nusprendė, jau nebėra pasmerkimo. Nesvarbu, kad tu kovoji kovą, nesvarbu, kad tu paslysti, nesvarbu, kad kažkas tai vyksta, yra nuosprendis. Ir ne šiaip savo patarimas, kad žinai, galbūt bus tau geriau. Bet jisai sako, dabar tai yra nuosprendis, kad nebėra pasmerkimo. Taigi čia mes randame 3 pagrindinius tokius sprogstamosius žodžius. Pirmas prasideda žodis taigi. Kodėl pasakė taigi? Todėl, kad Kristus jau padarė. Ne todėl, kad tu buvai geresnis, ne todėl, kad tu truputį pasitaisėjai. Bet sako, tu toksai esi, tai tau sunku kovoti šitas kovas. Bet Kristus padarė jau. Ir čia Paulius rašo, taigi, antras žodis, kurį mes matome, parašyta, sako, dabar. Kada šitas nepasmerkimas, teismo nuosprendis yra pasakytas? Ar tada, kada būsime danguje? Ar tada, kada įvyks teismas? Kada? Kada mes esame nepasmerkti? Dabar. Žodis čia yra pasakytas dabar. Ne kažkada, kai pasieksime 2 laipsnį, ar 3, ar 5, bet dabar. Sako, taigi dabar jau nebėra pasmerkimo. Ir trečias žodis nėra pasmerkimo ir tai nėra jausmas. Tai nėra, kad, žinot, aš jaučiuosi kažkaip tai šiandieną galbūt negerai. Galbūt dar mane slegia kažkokios tai kaltės ar dar kažkas. Bet sako, dabar nebėra pasmerkimo. Viskas, mes esame išteisinti. Viskas, galime eiti namo, jau mes išteisinti. Šiandieną jau įvyko teismo sprendimas, pasako Paulius, taigi dabar nebėra pasmerkimo. Jeigu iki šios akimirkos griaužitės dėl savo gyvenimo, dėl to, ką padarėte ar nepadarėte, mes esame jau nebepasmerkti. Mes esame išteisinti, ne todėl, kad padarėme kažką ar nepadarėme, bet todėl, kad Kristus mums suteikė savo teisumą. Taigi, paskutinio teismo sprendimas, jisai yra paskelbtas dabar. Ne kažkada tai, kada jisai bus paskelbtas, bet teismo sprendimas yra paskelbtas dabar. Jeigu skaitėme apreiškimų knygomis, skaitėme, yra parašyta Baltojo sosto teismas. Prisimenat? Ten parašyta, kad visi tie žmonės, kurie gyveno, jie bus prikelti į Baltojo sosto teismą. Ir bus Baltasis sostas
ten sėdės Dievas ir visi žmonės, kurie gyveno, bus prikelti tam, kad jie būtų teisiami. Ir kiekvienas turės kažkokią knygą. Ta knyga bus to žmogaus darbai. Ir kiekvieno žmogaus darbai bus prieš jį atskleisti. Ir parašyta, kad kiekvienas bus teisiamas taip, kaip buvo parašyta jo knygoje. Ką jisai gerą ar blogą padarė. Ir parašyta, kad bus dar atskleista dar viena knyga. Kokia tai? Ką žinote? Gyvenimo knyga. Ir sako, kas tik tai bus įrašytas šitoj gyvenimo knygoje, tas nebus teisiamas. Todėl, kai mes įtikėjome, todėl, kai mes atsivertėme, mūsų vardai yra įrašyti į gyvenimo knygą. Ir todėl, jeigu tu pateksi į tą teismą, mes visi ten būsime, tu nebūsi tenai teisiamas, nes tu jau dabar esi išteisintas ir nebepasmerktas. Štai kokią didelę privilegiją mes turime. Bet jeigu tu būsi teisiamas, arba aš būsiu teisiamas pagal savo darbus, aš būsiu pasmerktas. Nes mano darbai neparodys nieko gero, o parodys tik tai nuodėmes. Todėl mes esame išteisinti ne per Juozo teisumą, ar Kristinos teisumą, ar Vido teisumą, ar Raimio teisumą, mes esame išteisinti dėl Kristaus teisumo. Taigi Paulius sako, tai, kas bus galutinėje Dievo teismo dienoje, tikinčiam jau įvyko Kristuje. Jau šiandieną mes nebeturime pasmerkimo. Tai yra nuostabi, tai yra didžiausia krikščionio laisvė. Ir ta krikščionio laisvė nepasižymi, kad jau dabar nebėra problemų. Kas neturite problemų? Manau, kad visi turime problemų ir sunkumų, ir bėdų, ir išbandymų. Bet didžiausia krikščionio laisvė, kad jau nebėra nuosprendžio, jau nebėra pasmerkimo, nes visi esame išteisinti. Taigi pirmas dalykas, nuosprendis panaikintas, nes nuodėmė pasmerkta yra Kristuje Jėzuje. Tas žodis pasmerkimas tai yra teismo terminas. Tai yra teismo terminas, kurį naudojo tuo metu teisinėje praktikoje. Ir dabar, ar ne, arba tu esi pasmerktas, arba nepasmerktas. Arba tu esi išteisintas. Taigi greikiškas žodis čia, kuris yra naudojamas katakrima, reiškia pasmerkiantį teismo nuosprendį arba verdiktą. Ir čia yra pasakyta, kad šitoj vietoj aš jau, arba tu esi kaltas, arba tu nekaltas. Bet šitoj vietoj Paulius sako, čia jau nebėra pasmerkimo. Sako, Kristuje jau yra išreikštas verdiktas, teismo nuosprendis, nepasmerktas. Tai yra labai gerai. Iš tikrųjų, tai mes su Raimiu šiandieną ryte kalbėjom apie tai, kad baisu yra pakliūti į Dievo teismą. O ten bet kokiu atveju mes visi pakliūsime. Ir kaip yra gerai, kad mes, jeigu esame tikintis, nebūsime teisiami pagal mūsų darbus, o būsime išteisinti dėl Kristaus padaryto darbo ant kryžiaus. Tai yra pati didžiausia privilegija ir garbė. Būti Dievo vaiku, būti jo įvaikintu ir negauti to pasmerkimo, kurį iš tikrųjų nusipelnėme mes. O mes nusipelnėme tai tik tai pragarą. Mes nusipelnėme tik tai pragarą. Kai čia kalbėjome truputį per Kalėdas, ar ne, buvo tokia mintis, kad iš tikrųjų mūsų nuodėmės prikalė Kristų prie kryžiaus. Ne kažkas tai kitas, ne romėnai prikalė Kristų prie kryžiaus, bet mūsų nuodėmės, mano nuodėmės prikalė Kristų prie kryžiaus. Aš tapau išgelbėtas tik tai tada, kai supratau, kad Kristus mirė dėl mano nuodėmių. Asmeniškai dėl mano. Ne dėl kažkokių tai žmonių, ne tai, kad Kristus ten mirė už visų žmonių nuodėmės, bet kai aš supratau, kad Kristus tikrai mirė už mano nuodėmės. Tik tai tada aš buvau išgelbėtas.
Taigi Romiečiams 8 skyrius 1 eilutė sako, taigi dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Labai įdomi detalė šitoje vietoje, kad pirmoje eilutėje kai kurie ankstesnieji vertimai neturi parašytų žodžių gyvena ne pagal kūną, bet ta pati mintis yra išreikšta 4 eilutėje. Toliau 3 eilutė sako taip, ko įstatymas nepajėgė būdamas silpnas dėl kūno, tai įvykdė Dievas. Jis atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno pavidalu, kaip auką už nuodėmę ir pasmerkė nuodėmę kūne. Taigi Dievas kur pasmerkė nuodėmę? Kristaus kūne. Jisai atidavė Kristų, kad per jo kūną mes būtume išgelbėti. Taigi Dievas iš tikrųjų nėra tas teisėjas, kuriam nerūpi mūsų nuodėmės. Nes žinome, kad Dievas yra šventas. Jeigu jis yra šventas, jis yra teisingas. Jeigu jis yra teisingas, jis turi iš tikrųjų atlikti tą tikrą teisėjo pareigą. Tikra teisėjo pareiga yra paskelbti tikrą teisingą nuosprendį. Mes visi, kaip einame į teismą, jeigu buvote teisme, mes norime, kad būtų paskelbtas teisingas nuosprendis. Ir štai Dievas jis yra teisingas, jisai yra šventas ir jisai skelbia teisingą nuosprendį. Jo teisingas nuosprendis yra toksai, kad už kiekvieną nuodėmę turi būti atlyginta vertai. Dievas sako, kad kiekvienos nuodėmės alga yra mirtis. Ne palengvinimas kažkoks, ne išpirka kažkokia, kurią galėtume mes kažkaip tai išsipirkti, bet už kiekvieną mūsų nuodėmę, kurią dar darome, yra mirtis. Ir dėl to Kristui reikėjo mirti dėl mūsų nuodėmių, kad mus išlaisvinti. Taigi Dievas nėra tas teisėjas, kuris numoja ranką. Ai, prisidirba Jozai, gerai, eik į dangų. Jis taip nepadaro. Jeigu jisai taip padarytų, jis nebūtų teisingas teisėjas. Nes už savo nuodėmes aš turiu mirti. Bet jis yra teisėjas, kuris išlaiko teisingumą ir parodo malonę. Nes bausmė, mano bausmė ir tavo bausmė, kurią tu nusipelnei, krenta ant Kristaus. Kristus yra tas pasaulio avinėlis, kuris pasiema mūsų visas nuodėmes. Ir todėl Dievas išlieka teisingas, nubausdamas kažką kitą vietoj mūsų, kad mes galėtume patekti į dangaus karalystę. Ir taip mes gauname Kristaus teisumą, kai Kristus pasiema mano ir tavo nuodėmes. Taigi Dievas nepateisina nuodėmės. Jisai pateisina nusidėjėlį, nes nuodėmė yra nuteista Kristuje. Štai kokį gerą Dievą mes turime. Dievą, kuris mus myli ir kuris mums paruošė tokį nuostabų išgelbėjimo planą. Viena istorija yra toksai, gyveno žmogus 1873 metais, Garotijo Spaffordas, neteko 4 dukrų jūros katastrofoje. Jo žmona išgyveno ir atsiuntė jam trumpą žinutę parašytą angliškai saved alone, reiškia aš buvau išgelbėta vienintelė. Iš tos tragedijos gimė giesmė It is well with my soul, kaip ramu mano sieloje. Turime tokią giesmę, ne, kaip ramu. Bet iš tikrųjų tai ta giesmė perteikia tą tokią ir skausmą, ir tą tokią ramybę, kad aš esu su Dievu, nesvarbu, kas be nutiktų, Dievas yra geras ir Dievas padaro savo planą. Tai nėra viskas gerai romantika, tai yra liudimas, kad net skausme žmogus gali laikytis. Dievas nėra prieš mane, todėl aš nesu pasmerktas. Tai yra didelė mintis, kurią mes turime. Dievas nėra prieš mane, bet jisai mane išteisina. Antras punktas - įstatymas kaip galia.
Du principai ir dvi valdžios, kurios yra. Nes gyvenimo Kristuje antra eilutė, Romiečiams 8:2. Nes gyvenimo Kristuje Jėzuje dvasios įstatymas išlaisvino mane iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Paulius sako, kad gyvenimo dvasios įstatymas išlaisvino mane iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Yra du įstatymai. Taigi įstatymas arba normos veikia ne kaip Mozės taisyklių sąrašas, ne? Mozė davė tą sąrašą, kurį mes turėtume palaikyti, bet čia yra kaip principas, jėga. Kaip fizikoje mes sakome dėsnis ir jisai veikia. Nuodėmė ir mirtis yra kaip gravitacija, kuri mus traukia žemyn. Mūsų nuodėmės, mūsų tas gyvenimas traukia mus iš tikrųjų žemyn, bet dvasia, kurią mes gauname, jinai suteikia mums galią ir suteikia jėgą. Ir kas yra įdomu, tai kad ta dvasia, jinai nepatobulina, nepadaro mus geresnio, bet mus perkeičia ir mes tampame naujais žmonėmis. Taigi jinai mus perkelia į kito žmogaus valdžią. Ne žmogaus, o kitos mens valdžią, į Dievo valdžią. Taigi, evangelinė teologija čia yra labai aiški. Krikščionybė nėra tai, kad aš bandau save kažkaip truputį pagerinti, kad aš būčiau geresnis žmogus, kad aš įtikčiau Dievui, ar ne? Bet tai yra išlaisvinimas arba perkelimas į naują karalystę. Aš gyvenau velnio valdžioj, su savo nuodėmis, su savo gyvenimu, o dabar aš jau persikėliau į Dievo karalystę. Ir tai padaro Dievas. Taigi, trečias punktas, dvi kryptis, ne tik elgesys, bet ir mąstysena. Turi pasikeisti mūsų ne tik elgesys, bet ir mąstysena. Kas galėtų paskaityti nuo 5 iki 8 eilutės? Kurie gyvena pagal kūną, tie mąsto kūniškai, o kurie gyvena pagal dvasią, dvasiškai. Kūniškas mąstymas tai mirtis, o dvasiškas gyvenimas ir ramybė. Kūniškas mąstymas priešiškas Dievui, jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklūsti. Ir todėl gyvenantis pagal kūną negali patikti Dievui. Gerai, ačiū. Paulius kalba čia apie mąstymą. Kas valdo mano širdies vairą? Kas valdo mano širdį? Ir čia jisai sako, gyventi pagal kūnę, tai yra gyventi su savo tokiu senuoju aš, kaip man patinka. Aš darysiu, kaip aš noriu, kaip man geriau, ateisiu pas Dievą savo keliu, ar ne? Ar aš gyvenu pagal dvasią, tai yra viešpatie dabar tu atsisėsk į mano širdies sostą ir tu vadovauk. Aš dabar turiu naują karalių ir tu esi mano valdovas. Tai dabar kas yra mano širdyje? Ar aš pats sėdžiu tenai ir karaliauju, ar tenai užleido vietą Kristui? Kai kas galvoja, kad kūniškumas tai tik akivaizdžios nuodėmės, bet dažnai kūniškumas būna religingumas. Kai aš bandau pats susidirbti Dievo nuolankumą, palankumą ir kai pats stengiuosi savo kažkaip padėti arba save išgelbėti. Pastebėkime, kad kai kurie žmonės stengiasi tapti religingais, pradeda lankyti bažnyčią, daugiau aukoti, daugiau melstis, tam, kad kažkaip tai įtikti Dievui, patikti Dievui. Ir tai apaštalas Paulius įvardina kaip kūniškumą. 7-8 eilutė sako, kūniškas mąstymas priešiškas Dievui. Jis nepaklūsta Dievo įstatymui ir net negali paklūsti. Todėl gyvenantis pagal kūną negali patikti Dievui. Taigi kūniškas tas protas, jisai nepasiduoda Dievo įstatymui. Net ir padorus žmogus gali gyventi taip, kad Dievui sakytų, palauk Dieve, aš pats susitvarkysiu, aš pats padarysiu, aš būsiu geresnis. Prisiminkime save, tarkime, kažkas atsitinka, ką pirmiausia mes darome? Kreipiamės į Dievą ir prašome, ne? Taip, ar patys pirmą pasistengiame, kai nepavyksta, tada prisiminam, kad yra Dievas.
Dažniausiai, man atrodo, antras variantas būna. Iš pradžių pats stengiuosi, kiek tik tai galiu, stengiuosi, darai, pasižiūri, kad nieko neišeina. Ir tada, kai nieko neišeina, nuleidi rankas ir sakai, gerai, Dieve, dabar tu. Ar ne? Taigi, paklaus savęs, ne tik tai, ką aš darau, bet kas mane valdo. Ar mane valdo baimė, ar mano įvaizdis, kaip aš atrodau, ar galbūt mane valdo pinigai, pyktis, patogumas ar kontrolė. Daug dalykų žmogų gali valdyti. Klausimas yra, kas mane valdo. Ar valdo mane Kristus, ar vis tik valdo mane tam tikri dalykai kiti. Ketvirtas punktas – dvasia jumyse. Priklausimo ženklas ir prisikėlimo garantija. Štai ko mes labai norime. Mes norime prisikėlimo garantijos ir ženklo. Kas galėtų paskaityti 9-11 eilutes? Jūs nesate kūniški, bet dvasiški, jei tik Dievo dvasia gyvena jumyse. O kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. Jeigu Kristus yra jumyse, tai kūnas tiesa marus dėl nuodėmės, bet dvasia gyva dėl teisumo. Jei jumyse gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis, prikėlęs iš numirusių Kristų, atgaivins ir jūsų mirtinguosius kūnus savo dvasia gyvenančią jumyse. Ačiū. Taigi pirmas dalykas yra toksai, kaip žinoti, kad tu esi išgelbėtas. Labai paprastai. Jeigu turi Kristaus dvasią, tai esi išgelbėtas. Jeigu neturi Kristaus dvasios, gali daryti, ką nori. Tu neturi nieko, kuo galėtum Dievą paveikti ir pasakyti, kad mane tu išgelbėk. Įdomus dalykas tai, kad atgimęs žmogus, kai jisai atgimsta iš naujo, kai jisai persikelia į dangaus karalystę, vienintelis dalykas, kas mus skiria nuo pasaulio, kad mes turime Kristaus dvasią, kuri įeina į mus ir tenai apsigyvena. Ir čia yra parašyta, kad tai yra kaip ženklas mumyse, kad mes esame Dievo. Aš galvojau, bandžiau įsivaizduoti tą Baltojo sosto teismą, galvoju, tokia minia žmonių, milijardai žmonių atsistos prieš Dievą. Ir galvoju, kaip ten dabar juos atskirti, kurie yra Dievo vaikai, kurie nėra Dievo vaikai. Dievas atskirčios labai paprastai, kurie turi Kristaus dvasią ir kurie neturi Kristaus dvasios. Lygiai taip pat čia mes irgi galime matyti, kurie turi Kristaus dvasią, tie yra Kristaus. Taigi sako, jeigu Kristus yra jumyse, tai kūnas yra miręs dėl nuodėmės, bet dvasia gyva dėl teisumo. Jei jumyse gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių, tai jis prikėlęs iš numirusių Kristų atgaivins ir jūsų mirtingusius kūnus savo dvasia gyvenančią jumyse. Mes turime ne tik ženklą, bet ir mes turime pažadą, kad jeigu mes mirsime, o aš garantuoju, kad mes visi mirsime, klausimas, ar mes prisikelsime. Tai jeigu ta dvasia, kurią Dievas prikėlė Kristų, jinai gyvena mumyse, jinai turi tą pačią galią prikelti ir mus iš numirusių. Štai tokią turime pažadą. Jeigu mumyse gyvena Kristaus dvasia, mes nebemirsime, bet mes būsime gyvi su Kristumi. Ir tai nėra tokia, žinot, toks jausmas. Šiandien aš atsibudau ryte, kažkaip blogai jaučiuosi, galbūt aš šiandieną nesu išgelbėtas. Tokia bloga nuotaika, žinot, reikia gal kavos išgerti, išgeriu kavos, nepasitaiso, galbūt kažkas stipriau, vėl nepasitaiso, vadinasi viskas blogai. Reikia ko? Reikia tada ateiti į bažnyčią. Biški, kad gauti to įkvėpimo, giesmių pagėdoti, viskas užsikuriau, jau po bažnyčios jau išgelbėtas, jau viskas gerai. Ar ne? Viskas šokinėja, viskas gerai. Pirmadienį vėl blogai.
tada aš ieškau kažkokios konferencijos, dvasinio įkvėpimo, ten visų kitų dalykų, nueinu į konferenciją, pabūnu 3 dienas, prisipildau, vėl viskas gerai, vėl išgelbėtas. Praeina kelios dienos, vėl nuotaika bloga, vėl kažkokios problemos, vėl sunkumai, vėl neišgelbėtas. Ar ne? Tai čia nėra kažkoks jausmas. Aš esu išgelbėtas, ar aš nesu išgelbėtas. Kai aš įtikėjau, nežinau kaip jūs, kai aš įtikėjau, aš gavau tokį aiškų supratimą. Aš esu Dievo. Man yra atleista. Aš turiu amžiną gyvenimą. Ir nesvarbu, kas gyvenime benutiktų. Nesvarbu, kaip aš jausiuosi ar nesijausiu. Aš esu Dievo ir aš esu išgelbėtas. Aš priklausau jam. Taigi čia yra, ką mes skaitome, yra prisikėlimo teologija. Aš būsiu prikeltas ne todėl, kad aš kažką gero padariau. Kad žinot, aš visą gyvenimą pamokslavau, dėl to aš turėčiau eiti į dangų. Nieko panašaus. Bus pamokslininkų, kurie eis į pragarą. Bus pamokslininkų, kurie eis į pragarą. Bus tų žmonių, kurie lankė bažnyčią, eis į pragarą. Ir ne todėl, kad jie gerą padarė ar blogą padarė, bet todėl, kad neturėjo Kristaus dvasios. Jeigu neturi dar Kristaus dvasios, tu neturi prisikėlimo. Tu neturi prisikėlimo ženklo. Taigi čia yra ta prisikėlimo teologija. Jeigu turi Kristaus dvasią, tu eisi į dangų. Ir ne todėl, kad esi geras, bet todėl, kad Kristus mirė dėl tavo nuodėmių ir tu to patikėjai. Taigi dvasia nėra dekoracija. Nėra dekoracija, ne? Mes kartais įsivaizduojame, kad dvasia va kaip dekoracija. Aš atėjau toks, kaip užsidėjau karūną, va, dabar gerai, noriu dabar pagyventi savo tą karūną, nusidėjau, palikau namie, nuėjau, pagyvenau kaip nors, paskui gal nusidėjau tą karūną. Ne. Dvasia tai nėra dekoracija. Dvasia tai yra ateities garantija. Mes turime garantiją. Kai perkame kažką, šaldytuvą ar dar kažką, ten yra garantija. Aišku, tik tai, jeigu šaldytuvą pirksite, tai bus tik tai 2 metai. Bet jeigu gausite dvasią, bus šiek tiek ilgiau. Visa amžinybė. Gerai, penktas dalykas - kova be pasmerkimo. Marinkite, bet tik tai dvasia. Kas galėtų paskaityti 12 ir 13 eilutes? Taigi, broliai, mes nesame skolingi kūnui, kad gyventume pagal kūną. Jei jūs gyvenate pagal kūną, mirsite. Bet jei pasimarinate kūniškus darbus, gyvensite. Gerai. Paulius šiandien, apaštalas Paulius, čia jisai nenujama kovos, tos gyvenimiškos kovos, kurią mes gyvename. Nors čia labai gražiai yra parašyta, kad mes nepasmerkti, kad mes turime Kristaus dvasią, kad mums yra atleista, kad mes turime ženklą, kad mes jau esame išgelbėti. Jisai sako, kad broliai, sako, mes vis tiek toliau gyvename ir toliau kovosime. Nėra čia tokios, žinot, evangelijos, kai kurie skelbia, kad jeigu tu jau esi įtikėjęs, esi Dievo vaikas, tai tau jūra iki kelio. Bijau, kad taip nėra. Ir čia jisai tik tai nuima pasmerkimą, bet palieka kovą. Mes vis tiek esame toje kovoje, dvasinėje kovoje, kurioje mes kovojame. Ir kodėl mes esame toje kovoje? Ne tam, kad užsitarnautume išgelbėjimą. Mes kovojame, mes darome gerus darbus, mes stengiamės ištrūkti iš mūsų nuodėmių, bet ne tam, kad mes užsitarnautume amžino gyvenimo. Amžino gyvenimo, jau mes daug kartų kalbėjom, neįmanoma užsitarnauti, neįmanoma jį gauti, neįmanoma nusipirkti jo, jis yra duodamas dovanai. Taigi palieka kovą tam, kad net jeigu tu ir esi išgelbėtas, tu pradėtum gyventi naują gyvenimą. Kai mes pradedam gyventi naują gyvenimą, pasikeičia mano prioritetai. Aš jau tada noriai einu į bažnyčią, noriai klausausi Dievo žodžio, noriai skaitau jį, noriai meldžiuosi, noriai ateinu bendrauti su tikinčiais.
Kai kurie žmonės, tikintieji, sako, sako, aš neinu į bažnyčią. Kodėl? Sakot, man nepatinka ten Juozas, nepatinka Petras, nepatinka Nerijus, nepatinka dar kažkas, tai ne, Rūta nepatinka man. Kodėl aš neįsiu? Ar ne? Iš tiesų, jeigu mums nepatinka vienas ar kitas žmogus, kaip mes danguje su jais būsime? Užsidarysime į kampelį, sakysim, čia tik tai mano grupelė, čia tiek, su kuriais man patinka, o su tais ne. Mano gyvenimas, jeigu aš gyvenu Kristuje, mano prioritetai yra kiti. Mano šeima yra ne ta fizinė šeima, ne tie giminaičiai, kurie supa mane. Mano tikroji dvasinė šeima esate jūs, Dievo vaikai. Ir taigi mano prioritetai gyvenime pasikeičia. Vietoj to, kad vogti, aš einu dirbti. Vietoj to, kad laikyti savyje, aš stengiuosi duoti. Ar ne? Vietoj to, kad pykti, aš stengiuosi mylėti. Vietoj to, kad kažką mušti, stengiuosi padėti. Mūsų prioritetai turi pasikeisti. Ir čia, ką Paulius rašo, kad turime marinti kūno darbus, tai yra ne savęs niekinti. Kai kurie žmonės taip įsivaizduoja, kad aš turiu save skriausti, save marinti, save tenai daužyti, užsidaryti ir visą kitą. Atsimenate, gal teko matyti kur nors, kur žmonės pasidaro rimbus ir jie muša save, taip jie stengiasi numarinti kūno darbus. Tai nieko panašaus su Dievo žodžiu nėra. Marinti kūno darbus reiškia, aš turiu savyje nužudyti nuodėmę, troškimą nuodėmiai, nuodėmingam gyvenimui, nes nuodėmė iš tikrųjų žudo mane. Ne tai, kad aš dabar savo kūną prilupsiu ir tapsiu šventesnis, geresnis. Nieko panašaus. Aš turiu numarinti savyje nuodėmę. Taigi praktinės kryptis. Praktinės kryptis. Atpažink kuro šaltinį. Kas maitina tavo nuodėmę? Koks yra turinys? Kokia yra aplinka? Galbūt tai vienatvė, galbūt nuovargis ar pyktis. Kas maitina tavo nuodėmę? Per ką tu eini į nuodėmę? Atpažink tai. Toliau, kai tu atpažįsti tą, tada iškelk šitą į šviesą. Nuodėmė auga tamsoje ir miršta šviesoje. Kai mes iškeliame į Kristaus šviesą, kai mes parodome, kad tai Viešpatie, tai yra nuodėmė ir mes gręžiamės nuo jo, ta nuodėmė miršta. Ir trečias punktas, pakeisk ne tik ne, bet ir taip. Pakeisk savo įprotį naujų paklusnumu. Tai mes pakeičiame tai į maldą, į Dievo žodžio skaitimą, į atsakomybės kažkokias tai, ar bažnyčioje, ar visuomenėje, ir kažkokias tai tarnystės, kurias mes galime turėti. Kai mes norime kažką tai, kai mes norime patikti Dievui ir jaustis gerai, mes turėtume bažnyčioje turėti kažkokias tai tarnystės. Kai mes pasitarnaujame vieni dėl kitų, tada mes patys jaučiamės gerai. Jaučiamės gerai kodėl? Todėl, kad mes žinome, kad mes tai padarėme Dievui. Aišku, būna, kai mes perlenkėme lazdą. Tarnaujame ir paskui apsidairome, o kodėl Vidas netarnauja? O kodėl tas netarnauja? O kodėl tas nepadeda? Ir tada pradedame baksnuoti pirštais vieni kitus, tada toksai ateina nusivylimas, paskui perauga į apkalbas, į pyktį ir prasideda tie visi negeri dalykai. Vieną kartą vienas pastorius man pasakė, sako, Juozai, sako, kai tau bus va toks momentas blogai, sako, prisimink, kam tu tarnauji. Kai aš prisimenu, kad aš tarnauju ne kažkokiam žmogui, ne bažnyčiai, ne kažkokiai visuomeniai, bet aš tarnauju Dievui, tada viskas atsistoja savo vietas. Taigi šeštas punktas – kulminacija. Įvaikinimas ir Aba Tėve. Paskaitykime 14-17 eilutes.
Visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Jūsgi esate gavę ne vergystės dvasią, kad ir vėl turėtumėte bijoti, bet gavote įsūnystės dvasią, kurioje šaukiame Abba Tėve. Ir pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. O jei esame vaikai, tai ir paveldėtojai. Mes Dievo paveldėtojai ir paveldėtojai draugė su Kristumi, jeigu su juo kenčiame, kad su juo būtume pagerbti. Ačiū. Taigi, apaštalas Paulius pereina nuo kovos į tapatybę. Sako, taip, jūs pasaulyje toliau kovosite, jūs turite savo kovas, kiekvienas turime savo sunkumus ir problemas. Bet nuo tos kovos jisai pereina prie mūsų tikrosios tapatybės. Taigi 15 eilutė sako, jūs negavote vergystės dvasios vėl bijoti. Kai mes esame kovoje, prisimink, tu nebesi vergas tos nuodėmės. Tu esi išlaisvintas. Sako, jūs nebegavote tos vergystės dvasios, kad vėl į tą patį nueitumėte. Tu jau nebesi vergas. Ir toliau, ką mes gavome? Mes gavome įsūnystės dvasią. Mes jau tapome įsūnyti. Dievas, įsivaizduokite, pats Dievas mus įsūnijo. Tai yra kažkas tokio neįtikėtino ir nuostabaus. Ir 17 eilutėje sako, esame paveldėtojai. Mes paveldėme. Taigi sako, esame Dievo paveldėtojai ir Kristaus bendra paveldėtojai. Taigi mes paveldėjame Dievo karalystę. Ne todėl, kad esame geri, bet todėl, kad Kristus tai padarė dėl mūsų, tam, kad mus ištrauktų iš to liūno. Taigi, Abba tai nėra tik tai saldus jausmas, bet teisėtas priėjimas prie Dievo. Mes prieiname prie Dievo ir tampame jo vaikais. Abba aramėjiškai nereiškia tokio paviršutiniško jausmo. Tai parodo, kad vaikas turi teisę šaukti savo tėvo. Kad aš turiu pilną teisę šauktis Dievo taip kaip tėvo. Ne taip, kad tik tai žinoti, kad yra kažkoks tai tėvas, bet turiu teisę pasakyti mano tėvę. Kai šėtonas kaltintojas sako, tu neturi teisės ateiti, Dievo šventoji dvasia sako, tu esi vaikas, eik pas mane. Šėtonas sako, ne, tu negali, Dievas tau neleidžia, tu esi nusidėjėlis, tu pažiūrėk į save. Bet dvasia, jinai visuomet šaukia ir sako, tu esi mano vaikas, tu ateik, tu esi Dievo vaikas, tu esi įsūnytas. Romėnų adaptacija arba statuso pakeitimas irgi nebuvo vien tik tai jausmas. Romėnų kultūroje adaptacija buvo teisinis veiksmas, kuris perkeldavo žmogų į naują šeimą po naujo tėvo valdžia, su nauju vardu ir paveldėjimu. Kai romėnų laikais būdavo vaikas įvaikinimas, jisai gaudavo naują vardą ir gaudavo pilną teisę būti to šeimos nariu, jisai turėdavo paveldimą. Ir tai buvo labai rimta, vieša ir teisėta tapatybės transformacija. Žmogus tarkime, iš kitos šeimos jisai tampa naujos šeimos dalininku, jis gauna naują vardą, jisai gauna naują paveldimą ir tampa pilnu tos šeimos nariu. Buvo vienas susijęs žmogus, Oktavianas. Teko girdėti tokį žmogų. Tai būsimasis Augustas, kurį Julijus Cezarius testamentu paskyrė įpėdiniu. Tai pakeitė jo statusą, vardą ir istorinę kryptį. Jis tapo nauju žmogumi. Taip ir apaštalas Paulius sako, įvaikinimas reiškia, kad tu jau nebesi svetimas, kad tu jau gali nebebijoti, o tu esi paveldėtojas su nauju vardu. Įdomus dalykas, kad mes danguje gausime naują vardą. Nežinau, koks mano vardas bus, Juozas Kvadratu.
gal nežinau, pamatysim, bet gausime naują vardą. Ir tai yra mano naujoji tapatybė ir jūs, jeigu esate Dievo vaikai, gausite naują vardą. Taigi mes esame įvaikinti, nebesame šėtono valdžioje, bet esame ištraukti, įvaikinti, gavę naują tapatybę ir naują paveldimą. Taigi pabaigai 3 sakiniai, kuriuos turėtume įsidėmėti. Tai pirmas. Kristuje tu turi ne geresnį jausmą, o naują nuosprendį. Jokio pasmerkimo. Mes turėtume šitą įsisavinti į savo širdis. Kai ateina šėtonas, kai bando mūsų tikėjimą susviruoti, mes turėtume pasakyti jam šitą eilutę pacituoti. Nėra pasmerkimo. Jokio pasmerkimo. Aš esu išteisintas dėl Kristaus darbo. Antras dalykas, šventoji dvasia ne tik tai ramina, bet jį išlaisvina ir veda į šventėjimą. Mums reikalinga šventoji dvasia. Be šventosios dvasios mes esame niekas. Kristus, kai buvo šitoje žemėje, jisai pasakė, sako, jums geriau, kad aš išeinu. Įsivaizduokite, jeigu Kristus būtų likęs čia žemėje ir po šiai dienai būtų. Tai prie jo būtų didžiausia eilė. Mes turėtume įsirašyti ir laukti metus, kad galėtume prie jo prieiti ir su juo galėtume bent kelias minutės pakalbėti. Bet dabar mes turime daug geriau. Turime šventąją dvasią, kuri pastoviai, įsivaizduokite, ne 5 minutės per dieną ateina. Žinot, mes žinome, tarkime, 12 valandą ateis šventoji dvasia. Pasižiūrim, o šventoji dvasia. Mes atbėgame, pakalbam su ją ir išeinam. Ane? Bet mes turime ją pastoviai. Su ją galime pastoviai kalbėtis. Jinai mus pastoviai veda ir veda į šventėjimą. Ne į nuodėmę atgal, ne į vergauti tiem patiems dalykams, kuriems mes buvome, bet jinai mus veda į šventėjimą. Trečias dalykas, Dievas ne tik tai atleidžia nusidėjėliui jo kaltes, tai, ką mes esame padarę. Jisai ne tik tai pasako, gerai Juozai, aš tau atleidau. Įdomus dalykas būtų, jeigu 92 metais, kada aš įtikėjau per Kalėdas, Dievas būtų pasakęs, Juozai, aš tau atleidau. Iš tikrųjų tai, to aš ir prašiau Dievo. Aš norėjau tik tai atsiprašyti Dievo, ką aš padariau. Aš nesupratau nieko toliau, kas čia vyksta. Aš tiesiog supratau, kad aš esu kaltas, supratau, kad man reikia Kristaus atleidimo ir sakiau, Dieve atleisk. Jeigu būtų Dievas tik tai atleidęs tuo metu ir nieko daugiau, pasakytų gerai, Juozai, tu nuo vaikystės iki dabar, tai ką padarei, aš tau atleidžiu. Ir aš, žinot, išeinu iš to karate klubo toks visas laimingas. Man yra atleista, viskas, aš turiu naują lapą ir galiu gyventi toliau. Žinot, kas įvyktų toliau? Juozas vėl panirtų į tą patį purvą. Į tą patį purvą vėl su nuodėmėm, vėl su tom visom savo nesąmonėm. Bet dabar Dievas ne tik atleidžia mano nuodėmės, bet jisai mane ir įvaikina. Jis duoda man šventąją dvasią ir pasako, tu esi mano. Tai yra ženklas, kad aš tave pasiimsiu, tave įleisiu į dangaus karalystę ir tave prikelsiu iš numirusių. Štai kokią privilegiją turi tikintysis. Gaila, kad tos privilegijos nesupranta pasaulis, nesuvokia ir negali suprasti. Taigi šiandieną, jeigu tu gyveni kalties režimu, šiandieną turėk omeny tai, kad tai nėra jausmas, o Dievo tai yra nuosprendis. Jeigu tave vis kalties spaudžia, kad tu dar tą padarėjai ar to nepadarėjai, tu turi Dievo nuosprendį. Tu esi nepasmerktas. Jeigu tu žaidi su nuodėme, prisimink, kad pasmerkimo nėra, bet yra nauja valdžia ir naujas kelias. Dievas davė naują kelią, davė dvasią, kad mes jau nebe pasiliktume tame purve, kuriame buvome, bet gyventume naują gyvenimą. Ir trečias dalykas, jei tu dar nesi Kristuje, svarbiausias klausimas ne tai, ar tu esi pakankamai geras ar gera patekti į dangaus karalystę.
aš niekada nebūsiu geras ir niekada nebūsiu priimtinas Dievui. Bet tik tai Jėzuje Kristuje aš galiu gauti atleidimą. Tik per Jėzų aš galiu tapti išgelbėtu. Tai tiek šiandieną.